Taip, kolegos, baigėsi mūsų pertraukėlė. Prašome grįžti į tarybos posėdžių salę. Turime kitas darbotvarkės punktas numeris 24. Dėl administracinių patalpų ir automobilių stovėjimo aikštelės Konstitucijos prospekte 3 Vilniuje nuomos teisės įsigijimo. Svarstymo procedūra. Pritarė ekonomikos finansų komitetas, paslaugų miesto ir ūkio, tautinių bendrijų savivaldos plėtojimo, išklausė informaciją socialiniai reikalai ir aplinkos komitetas. Prašau, ponia Cibulskinė, pristatyti, ar buvo pastabų iš komitetų ir ar jos buvo atsižvelgta. Iš principo pastabų nebuvo kaip tokių. Tiesiog, nežinau, mums bent jau jos nebuvo išsakytos, kurie pritarė, tie pritarė. Ir tik tai buvo aplinkos komitetas, na, išvada, kad trūksta informacijos, tai tiesiog nežinau, kadangi nebeturėjom galimybės išsiaiškinti kokios, tai jeigu konkrečiai reikia. Dėkoju, svarstymo procedūra. Ar galim pritarti bendrų sutarimų? Ačiū. Sprendimas priimtas. 25. Dėl negėdamųjų patalpų kvorumą turime. Kiek yra tarybos narių šiuo metu? 27 tarybos nariai posėdžių salėje. Taip, 25. Dėl negėdamųjų patalpų Vytenio gatvė 6A, Vivulskio gatvė 23 išnomavimo nekonkurso būdu Lietuvos radio ir televizijos komisijai. Labą dieną. Pritaręs ekonomikos finansų komitetas. Na, klausimas gan paprastas. Galim pritarti skubos tvarkai bendru sutarimu? Pačiam sprendimui? Ačiū, sprendimas priimtas. 26. Dėl papildomų patalpų gėlių 7 perdavimo pagal panaudos sutartį Lietuvos žmonių su negalės sąjungai. Pritaręs ekonomikos ir finansų komitetas. Matyt, galim bendru sutarimu pritarti skubai ir pačiam sprendimui. Ačiū, sprendimas priimtas. Dėkoju už pristatymą. Aš. Dvidešimt septintasis. Dėl pritarimo Vilniaus miesto savivaldybės teritorijos bendrojo plano iki 2015 metų sprendinių įgyvendinimo stebėsinos monitoringo ataskaitai. Svarstymas yra pritarę visi komitetai, kai kurie išklausė informaciją. Galim pritarti bendru sutarimu? Ačiū, sprendimas priimtas. 28. Dėl sklypo Konstitucijos prospektas 16 detalio plano tvirtinimo. Svarstymo procedūra. Yra labai skirtingos nuomonės iš skirtingų komitetų. Todėl buvo kaip ir siūlymas galbūt daryti svarstymę pertrauką šiandien ir dar kartą įsigilinti, nes dalis komitetų nepritarė ir skirtingos labai pozicijos. Taigi, kolegos, darom svarstymę pertrauką. Ačiū. Pagrindinės pastabos, kurios buvo, kad noriu, kad išgirstų plėtros departamento vadovai, kad užstatymo plotas, 100% užstatymas tarybos nariams daugelį atrodo vis dėlto nelabai priimtinas ir taip pat įėjimas į taip vadinamą pešiųjų praėjimą irgi yra daugumai tarybos narių, kurie bent jau yra nepriimtinas. Taigi šiuo atveju jums reikės atlikti namų darbus, nes gali būti taip, kad tada taryba vargiai ar pritars tokiam sprendimui. Taip, 29. Dėl teritorijos tarp Čekoniškių geležių Varnės gatvių detalio plano tvirtinimo. Pritarė su siūlymu, prašom pristatyti miesto plėtros komitetas, taip pat išklausė informaciją paslaugų ir miesto ūkio komitetas. Siūlymas buvo įrašyti 5-6 punktą, kad nepasirašius antram punkte nurodytos sutarties, šiuo detaliųjų planu suplanuotus sklypus duoti numeriai, nustatomas servitutas susisiekimo komunikacijoms ir inžinieriniams tinklams įrengti ir naudotis. Kalba eina apie 4 sklypus, kurie patenka į gatvės raudonasias linijas ir
trys sklypų savininkai nepasirašo tos sutarties dėl perdavimo miesto žinion. Už tai yra įrašyta šita pastaba, kad atsirastų servitutas ir būtų galima eksploatuoti miesto poreikiam šitas teritorijas. Kolegos, svarstymo procedūra. Ar galim pritarti bendrų sutarimų su miesto plėtros komiteto siūlymu? Galim. Dėkui. Sprendimas priimtas. 30. Dėl 3,5 ha ploto teritorijos prie Kraučiūnų gatvė 9 detalio plano tvirtinimo. Svarstymas. Pritaręs miesto plėtros komitetas. Ar galim pritarti bendrų sutarimu? Ačiū. Sprendimas priimtas. 31. Darbotvarkės punktą esame išbraukę iš darbotvarkės, nes tas jėmė rengėjai iki kito tarybos posėdžio. 32. Dėl pritarimo sklypo išvardintas kadastro numeris užstatymo tipo ir statinių statybos zonos tikslinimui. Pritaręs miesto plėtros komitetas galime svarstyti bendrą tvarką arba skubos. Šituo sprendimo projektu siūloma pakeisti užstatymo zoną ir tipą, kadangi Pilaitės mikrorajone šiaurinėje dalyje suplanuotas buvo individualių gyvenamųjų namų rajonas ir daugelis pastatų buvo numatyti blokuoti. Kaip jūs suprantat, žmonės įsigyja sklypą, prašo peržiūrėti šitą sprendimą ir leisti statytis neblokuotą namą dviem kaimynams, kurie vienas kitam duoda sutikimą. Ir būtent čia tas atvejis, kraštinis sklypas prašo leisti nesiblokuoti šitoj daly su kaimynu, kaimynas taip pat sutinka ir teikiamas sprendimas tarybai, paliekant kitus reglamentus nepakeistus. Kolegos, klausimai? Nėra. Turint omeny, kad yra pritarimas plėtros komiteto, klausimas liktai aiškus, gal galim pritarti skubos tvarka? Dėkoju. Ar galim bendru sutarimu patvirtinti sprendimą? Ačiū. Sprendimas priimtas. 33. Dėl sklypo juodasis kelias detalio plano tvirtinimo, pritaręs miesto plėtros komitetas, taip pat galim svarstyti skubos tvarka. Naujos Vilnijos seniūnijoje prieš metus suderintas detalus iš šitoj vietoj pastatyta iki parduotuvė. Dabargi yra teikiama tarybai tvirtinti štai šito sklypelį. Tie patys savininkai pakeičia iš gyvenamosios paskirties į administracinę patalpą. Jie tiesiog tam gyvenamajam name įsirengė savo kontorą. Klausimai? Nėra. Galim pritarti skubai. Galim patvirtinti sprendimą bendru sutarimu. Ačiū. Dėl sklypo gamyklos gatvė 5 detalio plano tvirtinimo. Pritarė miesto plėtros komitetas. Galim svarstyti skubos tvarka taip pat, prašau. Salininkuose yra komercinės pramonės ir sandėliavimo šiuo metu yra teritorija. Yra du savininkai, vienas turi nedidelę dalį šiauriniai sklypo dalį, iš viso 2156 kvadratiniai metrai. Kitas sklypo dalis yra 17686 kvadratiniai metrai. Ir detaliuoju planu jie atsidalina kiekvieną savo dalį. Ir šitoje daly yra numatoma automobilių detalių parduotuvė mažmeninė su sandėliavimu ir administracija. Įvažiavimai yra numatomi iš esamos gatvės. Aplinkui iš vienos pusės yra individualių namų kvartalas esamas, iš kitos pramonės ir sandėliavimo teritorijos. Klausimai? Nėra. Galim, atsiprašau, ponas Marienas, klausimas. O dabar sakykite, bendrajam miesto planui tai neprieštarauja, nes ten gyventojai, ar jie bus patenkinti, kad ten vietoje šita to prie jų atsiranda? Taip, neprieštarauja, šita teritorija patenka į esamo oro uosto pakilimo nusileidimo tako triukšmo zoną. Šitoj miesto daly nesiūloma vystyti gyvenamą statybą. Projektas yra praėjęs viešo svarstymo procedūras ir gyventojai nepareiškia jokių protestų. Principė čia lieka tai, kas yra. Tik tai tie, kad jie atsidalina ir nusistato iš pramonės sandėliavimo į komerciją. Taip, klausimas, ponia Podolskaitė.
ar iš tikrųjų gyventojai žino, kad tai bus daroma. Nes tai, kad jūs sakot, praėjo procedūras, tai mesgi gerai žinom, kad būna trys žmonės, o po to ateina būrys. Viešo svarstymo procedūrai, kaip pasakyti, protokolė, yra ir aplinkinių gyventojų parašų. Be abejo, ne visi, bet yra. Klausimai daugiau nėra. Ar kolegos galim, esant komitetui pritarus, svarstyti skubos tvarka? Galim pritar sprendimui bendru sutarimu? Ačiū, sprendimas priimtas. 35-asis klipas Turniškių gatvė 304A, detalio plano tvirtinimas. Miesto plėtros komitet, čia būtų svarst pateikimas. Taip. Nes miesto plėtros komitetas kol kas nėra pritarėsi. Mums šitas detalusis planas pasirodė kiek neįprastas ir kontroversiškas, todėl kad teritorija miesto bendrajame plane numatyta visuomeniniam objektams. Kaip žinote, ten yra ir prezidentės rezidencija ir kitų aukštų valstybės pareigūnų. Tai yra unikali Vilniaus vieta, kuri naudojama, sakykim, visuomenės poreikiams, nes kitos tokios vietos tiesiog Vilniui neturim. Privatizacijos metu UAB Tukompa privatizavo esamus šiltnamius ir ūkinius pastatus, sandėlius, ir detaliųjų planų nori pakeisti paskirtį iš visuomeninės į rekreacinę, bendrasis planas leidžia tą daryti, ir numatyti trijų aukštų užstatymą iki trijų aukštų, 12 metrų, 25%, 0,4 intensyvumas. Bendrasis planas tą leidžia ir numato šitoj daly užstatymą. Mūsų prašymu atsitraukė užstatymo zoną nuo prezidentūros tvoros 62 metrus. Tinklai būtų visi miesto, čia problemos nekyla, bet atsiradus tokiam objektui, ar išlaikytume tą paskirtį Turniškėse. Departamentas savo iniciatyvą rašė raštą ir vyriausybės kanceliarijai, ir prezidento primamajam gavom atsakymus, kad jie negali įtakoti. Vienintelį, ką jie mato problemą, tai kad nežinybiniai apsaugai kiltų šiokių tokių nepatogumų užtikrinti valstybės pirmųjų asmenų apsaugą. Dėkui. Aš tik noriu patikslinti pranešėją. Ne Tukompa privatizavo, o Lietuvos Respublikos vyriausybė privatizavo minėtą šitą objektą. Tai yra jį pardavė, o jį nusipirko privatus savininkai. Nu, tai jeigu vyriausybė, kuri turėjo, pardavė ir privatizavo, nu, tai dabar klausimas, ko dar reikėtų klausti. Taip, klausimai, ponia Burbienė. Aš norėčiau paklausti, sakėt, rekreacijai, o tai kas tie trijų aukštų, čia labai panašu gyvenamai trijų aukštų namai, kas ten rekreacija? Realiai tai galėtų atsirasti motelis, kažkokios tai poilsio patalpos, bet jis turbūt mums visiems aišku, kad... Aš realiai atsakysiu, be abejo, greičiausiai čia bus gyvenamoji, tai žmonės gyvens, tačiau pliusas tame, kad rekreacinė paskirtis, tai reiškia, kad jie mokės turto mokestį. Įvertinant teritorijos, kaip sakyti, išskirtinumą, tai nieko blogo, kad jie mokės turto mokestį. Ir didesnį žemės mokestį. Ir didesnį žemės mokestį. Taip, daugiau klausimų? Nėra. Tai kolegos, ką darom, ar svarstom skubos tvarką, ar pateikimą padarom? Gerai, pateikimas bendru sutarimu. Kurie komitetai svarstys? Ūkis. Atsiprašau, plėtros komitetas svarstys dar kartą. Aplinka. Du komitetai. Aplinka. Aplinka ir miesto ūkis, taip? Atsiprašau, aplinka ir miesto plėtra. Du komitetai. Ačiū. Toliau 36 Asanavičiūtės gatvė 13A detalė plano tvirtinimo.
pateikimas? Vilniaus miesto taryba prieš porą metų yra patvirtinusi šitos teritorijos detalų planą. Jame buvo numatytas komercinės paskirties objekto statyba. Yra gauta dalies šito sklypo jau užstatymo leidimas statybai ir projekto iniciatoriai, savininkai sklypo UAB Solo House kreipėsi, prašydami pakeisti paskirtį iš komercinės paskirties į daugiabutę gyvenamąją. Iš viso tai yra pusės hektaro teritorija, numatoma iki 1,2 intensyvumas. Reglamentai nesikeičia, tokie kaip ir buvo komerciniam, pagal bendro plano sprendinius yra sumažinama iki gyvenamai, kad 1,6, 1,2. Problema yra tik tai tame, ir bandėm su projekto autoriais aptarti, kaip sumažinti triukšmo poveikį ir taršos poveikį gyvenamai statybai. Geležinio, atsiprašau, Laisvės prospektas, Asinavičiūtės gatvė. Siauras sklypas su numatomu gyvenamu užstatymu. Visi kiti eina čia garažai, ten poliklinikos, prekybos objektai. Kaip matot, miesto planuotojai neplanavo šį čia gyvenamosios. Atsiradus čia gyvenamai, reikės taikyti kažkokias iš anksto numatytas techninės priemonės, trigubą įstiklinimą, vedinimą priverstinį, ne natūralų, o priverstinį, kad būtų galima valyti orą. Nu ir su vaikų žaidimo aikštelėm taip pat atsiranda problema, kuri nori, nenori atsidurs tarp dviejų magistralių. Klausimai, ponia Burbinė. Gerbiamas pranešėjau, suprantu, kad šiuo metu ten duotas leidimas komerciniai statybai. Taip. Bet jūs turbūt matyt, kad ten jau namai netokį maži ir akivaizdžiai nekomerciniai. Tai reikia suprasti, kad jie be leidimų tenai statomi. Ne, tai reikia suprasti, kad techniniam projekte gali 49% numatyti kitos paskirties, kurie leidžia ir bendrasis planas. Jeigu yra komercinis objektas, tai 51% lieka komercijos, o 49% nepažeidžiant įstatymo gali būti gyvenamoji. Ką jie ir padarė? Ponia Padalskaitė, klausimas. Vėl norėčiau paklausti, ar yra suderinta su kitų gyvenamųjų namų žmonėmis, kurie ten gyvena jau ne pirmus metus, ir kaip transportą jie ten, kaip su automobilių statymo aikštelėmis. Kadangi tai buvo komerciniai objektai, pažeminis parkavimas numatytas, su transportu jie išsisprendžia. Su gretimais namais jiems nebuvo praktiškai ir įdomu, nes atstumas čia yra apie 150 metrų. Rytiniai pusė yra televizijos bokšto teritorija, parkas irgi tenais nėra gretimybių su gyventojais. Todėl kažkokio tai iš karoliniškių gyventojo pusės nebuvo intereso didelio. Klausimai, ponas Milėnas. Sakykit, prašau, ar aš klystu, ar truputį nesusigaudau to teritoriją, ar čia ne ta vieta, kurie virš buvusių požeminių garažų pastatyti šitie pastatai? Taip. Tai o kaip dabar tengi buvo privatus garažai, kokie ten, koks jų likimas, kaip ten apačioje, koks parkavimas, ar dar kas nors? Dalis garažų liko, kita dalis yra nupirkta, privatizuota ir ant tos dalies yra pastatyti pastatai. Tie garažai nugriauti yra, nes konstruktyvas žingsnis netitiko ir jie techniniam projekte, aš kiek atsimenu, buvo visiškai kiti sprendiniai. Naujas, visiškai naujai užstatymas. Dėkui, daugiau klausimų nėra. Tai kolegos, galim pritarti pateikimui bendru sutarimu. Ačiū. Kurie komitetai svarstytų? Plėtra, be abejonės. Gal reikėtų aplinka? Aplinka 2. Du komitetai, taip? Užteks dviejų komitetų. Ačiū. Bet tikrai atkreipčiau dėmesį, kad ką pasakė ir ką mes kalbėjome frakcijos sueigoje. Iš tikrųjų, negerai keisti paskirtis iš komercinės į gyvenamąją tokiose vietose. Čia yra komercija, tai ir turi būti vystoma komercija, nes tarp dviejų gatvių, ypač magistralinio gatvės, turėti gyvenamąjį namą, nu, tai yra tiesiog nenormalu. Žmonės susigundo gal ir nusiperka, mokėdami gal kažkiek mažiau, bet po to miestas kaip taisyklė turi aibę problemų, kai turi spręsti tų žmonių gyvenimo kokybės klausimus.
Taip, 37-asis. Mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais laiko pribojimo UAB Lirasta pritarė tautinių bendrijų savivaldos plėtojimo, socialinių reikalų, kultūros švietimo ir sporto aplinkos sveikatos komitetai. Pastabų nėra. Taigi, galim pritarti bendru sutarimu, apribojame, tai yra, sumažiname laiką darbo iki 22 valandos. Ačiū, sprendimas priimtas. 38-asis dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais laiko apribojimo UAB 802 Live, priklausančioje kavinėje pas studentus Saulėtekio alėja 32. Pritarė su siūlymu tautinių bendrijų ir savivaldos plėtojimo komitetas, pritarė sprendimui socialinių reikalų, kultūros ir švietimo sporto, aplinkos sveikatos komitetai. Siūlymo esmė... Jie pasiūlė nuo 24 iki 8 valandos riboti prekybos alkoholiniais gėrimais laiką. Tai yra, kad ne 22, o 24 valanda. Tai kolegos, turime du siūlymus, 22, 24. Matyt, gal darom alternatyvų balsavimą ir taip įspręstume klausimą. Gerai? Tai gerai, kolegos, formuluoju klausimą. Kurie balsuos už, tie balsuos už 22 valandą. Tai reiškia, kad studentai po 22 valandos turės gerti pieną ir skaityti knygas. Tie, kurie balsuos prieš, balsuos už 24 valandą. Tai reiškia, kad jie šalia pieno bet kuriuo atveju skaitys knygas ir galės gerti alų. Ponas Kaminskis dėl balsavimo motyvų. Ne, nu tai žiūrėkite, aš manau, tokie siūlymai nepriimtini, nepateikiant argumentų, kuo šitie geresni už anuos. Nu tai mes galim, sakykime, ir iki pirmos, iki trečios tada siūlyt. Bet jeigu visiems arba visoms girdiklėlė mes ribojame iki 22, tai ribokime iki 22. Nu. Visada būna tam tikrų pastebėjimų. Kolegos, aš siūlau dabar gal negaišti laiko diskusijoms, apsisprendžiam, nes yra dvi alternatyvos, 22 valandos, 24. Kartoju dar kartą, kas balsuos už, tai bus laiko apribojimas iki 22, kas balsuos prieš, tai tas bus šiaip už studentus, aišku, tai bus iki 24. Taigi, skelbiu balsavimą. Kolegos, balsuokite tyliau, nes atrodytų, kad jūs tarėte su savimi taip garsiai. Ar visi balsavote? Visi blaiviai supratote, už ką balsuojate, taip? Gerai, balsavimas baigtas. Už 22, prieš 20 susilaikė 2, nebalsavo. Taigi, iki 22 valandos darbo laikas apribotas. Nuo 22 iki 8. Ne. Ne, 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 ne. Kolegos, kas balsavo už 22 valandą. Kas balsavo prieš, balsavo už 24 valandą. Ne, ne, ne. Čia alternatyvus balsavimas, neužmirškite. Tai alternatyva 22, tai yra iki 10 valandos gavo daugiau dviem balsais. Nebent kažkas kažką netaip supratot. Nu, žinot, susilaikymas tokia pozicija. Ar visi supratot? Ar norit perbalsavimo? Perbalsavimo reikalauja? Studentė Ieva reikalauja perbalsavimo. Tai, kolegos, dar kartą perbalsavimas. Ar supratot? Kas balsuos už? Tai bus 22 valanda. Laikas darbo baigėsi 22 valandą. Kas balsuos prieš, baro laikas baigsis darbo 24 valandą. Aišku? Vyriausybės atstovas, prašau.
Gerbiamas mere, man rodos, jūs statot klausimą labai nepatogiai, nes yra dar trečia galimybė tarybos nariams iš viso prieš projektą ir tokį balsuoti. Tai formuluokite gal teisingai šitą klausimą ir suteikite taryboms nariams dvi alternatyvas, kaip pirmą projektą, kur už 22 valandą, kaip antrą projektą už 24. Nes šiuo atveju nieko nelieka nei susilaikiusių, nei prieštaraujančių projektams. Formuluojame kaip alternatyvų balsavimą dėl dviejų siūlymų. Tik tai dėl laiko, o po to sprendžiame dėl pačio sprendimo. Kolegos, tai dar kartą skelbiu balsavimą, kas bus už, tai darbo laikas bus apribotas iki 22. Kas bus prieš, iki 24. Ir tada balsuosime dėl pačio sprendimo. Taip, tai prašau, Indrė, Jekaitytė. Aš norėjau dėl balsavimo motyvų, nes kadangi ne iki galo pristatytas klausimas buvo, čia mes tautinių bendrijų komitetas dėl ko taip nusprendėm, kad iki 24 valandos siūlom. Kadangi vienas dalykas, ta kavinė yra prie troleibusų žiedo, jokių gyvenamų namų aplinkui nėra ir nu, nėra prasmės studentams uždrausti tenai nusipirkti, kad ir tuo pačiu alkoholiniu gėrimu, nes kitas dalykas, jeigu jie tenai nenusipirks, jie važiuos kitur. Ir gali būti, kad išgėrė, vairuos ir visa kita problema. Gali įvykti daug daugiau. Kolegos, dėmesio. Siūlau palaikyti 24 valandos variantą. Dėkoju. Kolegos, paskutiniai du žmonės dėl balsavimo motyvų. Prašau, ponas Remba. Aš nenoriu sutikti su prieš tai išreikšta komiteto nuomonė, kad motyvas ar leisti ar neleisti, ar apriboti ar nepriboti yra tas, kur stovi ta kavinė. Bet juk motyvas yra, kad ten faktiškai ne kavinė, o ten yra parduotuvė dirbanti ištisą parą, tik tai pavadinta kavinė. Ir todėl tas apribojimas iki 22 yra logiškas. Nesvarbu, ar prie troleibuso žiedo, ar prie darželio stovi. Taip, ir dar kartą dėl balsavimo motyvų, ponas Rudžionis. Ačiū, mere. Gerbėjimai kolegos, iš šono pasiklausys mūsų diskusijos, tai pasirodytų, kad žymi dalis yra alkoholio pramonės lobistai, nupirkti ir papirkti, kurių tikslas arba lietuvių tautos priešai, Vilniaus visuomenės priešai, nuodyti jaunimą, jie atvažiavo studijuoti, o negirtokliauti. Ir mes suinteresuoti, kad studentai nebus po ranka alkoholio ir nereiks. Nebūtinai jums keisti poranką. Geriausiai būtų apskritai iki 20 arba apskritai nustatyti atstumą iki mokymosi įstaigų, kaip nuo mokyklų, nuo studentų, keletą kilometrų, kad nebūtų pagundų. Kviečiu balsuoti dėl 20 valandos. Gerai, kolegos, ačiū, viskas. Matyt, geriau apsispręskime balsavimo, nes argumentų turi abi dvi pusės identiškai vienodi. Tai, kolegos, dar kartą kartoju, kad būtų aiškumas. Kas balsuos už, tai reiškia, kad minėtos įstaigos darbo laikas būtų apribotas iki 22 valandos. Kas balsuos prieš, tai reiškia, kad minėtos įstaigos darbo laikas bus ilgesnis. Tai yra iki 24 valandos. Taip, skelbiu balsavimą. Balsuojam. Kolegos, ar visi supratat, už ką balsuojat? Balsavimas baigtas. Už 24, prieš 19 susilaikė vienas, taigi labai aiškiai palaikomas laiko ribojimas iki 22 valandos. Tai dabar ar galime pritarti sprendimui bendru sutarimu? Ačiū, sprendimas priimtas. Replika po balsavimo norėjo ponas Nenius, prašau. Norėjau pasiūlyti dar prieš balsavimą, kai yra alternatyvus balsavimas, neformuluoti už prieš, o sakyti, kas už, pavyzdžiui, spaudžia mygtuką numeris 2, kas prieš mygtuką numeris 3. Būtų aiškiau. Virš parašyta prieš ir už. Taip, dėl replika po balsavimo, ponas Tamašauskas. Antam, labai rimtas sprendimas, bet tie draudimai, kada nesukuriama alternatyva, pavyzdžiui, saulėtekį iš tikrųjų reikėtų galvoti savivaldybėje, kad pramogų kultūros kažkokių, tai sporto kompleksių, kad jinai bendroms universitetais ir iš tikrųjų ten tą kryptim reikėtų dirbti, o uždraus lengviausia.
Ačiū. Dėkui. Replika po balsavimo, ponas Kaminskis. Na, aš manau, kad pati pozicija mūsų buvo išreikšta pačioj pradžioje, kad kai mes nusprendėm, kad tikrai reikia riboti, o ten jau alternatyva ir, sakykime, visos galimybės, sakykime, balsavimo buvo išnaudotos. Nu ir gerai, kad iki 22 valandos tai išmokys galų gale gyvenimas, išmokys studentus racionaliai planuot, pirkt po dėžę iš kart vakare ir ekonomikos pamokys šiek tiek. Parduotuviai visados yra pigiau, negu tokiam bare. Tai dėkui kolegoms už sakytas nuomonės. Aš tik belieka man paantrinti, ką kalbėjo ponas Rudžionis prieš tai. Ir čia matyt būtų atsakymas ponui Tomašauskui, kad didžiausia studentų pramoga yra mokytis, mokytis ir dar kartą mokytis. Taip, 39 sprendimo projektas dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais laiko apribojimo VB Likortas priklausančiame bare kavinėje Žirmūnų gatvė 106. Pritarė Tautinių ir bendrijų komitetas įsaudės plėtojimo, socialinių reikalų, kultūros, švietimo ir sporto aplinkos ir sveikatos komitetai. Ribojimas siūlomas iki 22 valandos. Ar galim pritarti bendru sutarimu? Dėkoju, sprendimas priimtas. Taip, kolegos, toliau 40. Dėl iki mokyklinio amžiaus mokinių ugdymui skirtų lėšų tvirtinimo pritarė kultūros švietimo sporto komitetas. Galime svarstyti skubos tvarka. Ponas Petronis, ar reikia čia mums pristatymo? Galim pritarti bendru sutarimu skubai? Ačiū pačiam sprendimui. Dėkui, sprendimui pritarta. 41. Dėl Vilniaus Antano Vivulskio pagrindinės mokyklos reorganizavimo pritaręs kultūros švietimo sporto komitetas pateikimas. Prašau, ponas Petronis. Tarybos sprendimo projektu siūlomas sujungti dvi mokyklas, Vivulskio pagrindinė su Joachimo Lelevelio vidurinė mokykla nuo rugsėjo pirmos dienos, tai yra nuo kitų mokslo metų. Paliekant abi mokyklas tose pačiose patalpose, kuriuose dabar jos vykdo ugdymo procesą. Vivulskio mokykla vykdys pagrindinio ugdymo programą, o Lelevelio mokyklai sudaryta bus galimybė vykdyti iki vidurinės ugdymo programos. Tai yra turėti nuo 1 iki 12 klasės, Vivulskiui nuo 1 iki 10. Tokia esmė. Klausimai. Ponas Tamašauskas. Taip, norėčiau pranešti, kad yra atvykę Antakalnio vidurinės mokyklos profsąjungos pirmininkė ir miesto mokytojų profsąjungos prezidimo narė. Taip pat yra atvykę Antano Vivulskio mokyklos atstovai bendruomenės, kurie norėtų pasisakyti. Tai mes norėtumėm, kad būtų suteikta teisė šitiems žmonėms pasisakyti. Dėkui, aš turiu prašymą, aš jį pagarsinsiu be abejonės, bet pabaikime pirmiausia klausimus, atsakymus pagal procedūrą mūsų svarstymo reglamentą. Prašau, klausimai, ponas Kaminski. Gerbiamas mere, mes arba skubom, arba aš vėl kažko netrandu. Man atrodo, kad 40 dabar turėtų būti. Ne, 41 dabar. Jau buvo. Klausimas, ponas Tomašauskas. Taip, norėčiau paklausti, kur, jeigu tas projektas bus patvirtintas jungimo, kur tada Antakalnio gimnazija įsikurs? Šiuo metu aš tikrai negaliu atsakyti šitą klausimą. Jeigu bus patvirtintas tarybos sprendimo projektas, tai Antakalnio lieka dvi lietuviškosios mokyklos, tai yra Daukšos vidurinė ir Antakalnio vidurinė. Antakalnio vidurinės mokyklos vidurinio ugdymo programa akredituota, tačiau ji negali vadintis gimnazija tol, kol nebus išgrininta, tai yra 9-12. Šiuo metu galimybių tokių mokykla neturi, kadangi ji neturi patalpų. Taip, daugiau klausimų. Klausimų nėra. Kolegos, kaip jau ir minėjo, yra kreipimasis prašymas pasakyti Jolantos Borisovienės. Tačiau norėčiau atkreipti dėmesį, kad mes dabar netvirtinam sprendimo, tik pradedam svarstymo procedūrą. Tai šiuo atveju pagal mūsų reglamentą pasisakymai tik svarstymo metu. Todėl, jeigu kolegos priimtina, jeigu pareiškėjams priimtina, prašymas dalyvauti komitetų svarstymuose, įsakyti savo argumentus ir poziciją, o tada tarybas spręstų svarstymo metu suteikti žodį ar ne, kada būtų svarstymo procedūra. Ar visiems tokia pozicija yra priimtina? Tai galim bendru sutarimu pritarti pateikimui. Ačiū. Kurie komitetai svarstys? Socialiniai.
Kultūros švietimas ir sportas. Tautinių bendrijų. Miesto ūkis. Visi keturi komitetai buvo įvardinti, taip? Užteks. Ačiū. Ponas Rudžionis, matyti repliką. Ne repliką, ačiū, merė, kad leidote. Tai pateikimo metu galima teikiant medžiagą ir nagrinėti ir kalbėti, o jau svarstymo metu tik dėl balsavimo motyvų. Taip kad manau, kad mes negalime nutolti nuo savo rinkėjų ir jeigu čia atėjo švietimo darbuotojai, išklausykime ir antrą pusę. Ir tai būtų objektyvu, mano supratimu, galima paprašyti, kad ilgai nekalbėtų ne akademinę valandą, bet kelias minutės, bet esmė išgirstume. Gerbiamas merė, reikia suteikti galimybę ir kolegos, prašau palaikyti prašymą. Dėkoju ponui Rudžioniui už pastabą, bet mes jau kalbėjom ir apsisprendėm, kad komitetuose pirmiausia turėtume jūs diskutuoti ir tada tik tai svarstymo metu tuos klausimus svarstom. Ne tik. Dėl pasisakymų laikas yra svarstymo procedūroje. Jeigu mes būtume šiandien svarstę skubos tvarką, tai be abejo tada natūralu, kad taip turėtų ir būti. Taip, replika po balsavimo, ponia Galinienė. Gal būtų lengviau apsispręsti balsuoti ir komitetuose, jeigu mes kažką tai išgirstume dabar konkrečiau iš atstovų. Būtų Dėkui. Paprasčiau. Aš ir minėjau, kad be abejo svarstymo metu komitetuose labai norėtume, kad bendruomenės atstovai dalyvautų ir tarybos nariams pristatytų klausimus, argumentus, ar jūs lygiai taip pat turėtumėt galimybę padiskutuoti ne čia pasisakymo formą tribūnoje, o tiesiog normaliai darbo tvarka komitetuose. Tai būtų, man atrodo, ir geriau abiem pusėm. Keturi komitetai svarstys. Ir paskutinė replika po balsavimo, ponas Kaminski. Ne, aš tiesiog norėčiau palaikyti, Marija, jūsų, sakykime, pasisakymą, kadangi nežinia, kur čia kokia pusė, kaip ponas Rudžionis pasakė, antroji pusė, tegul tu irgi pasisakys. Jeigu mes laikysimės mūsų reglamento, tai visos pusės galės pasisakyti per svarstymą. Mano tokia nuomonė. Ačiū. Dėja, toks yra mūsų reglamentas ir šiuo atveju taip yra. Tačiau vėlgi, atstovai yra, ačiū, kad dalyvavot posėdyje. Tai bet kuriuo atveju yra kvietimas ir tada tarybos sekretorius prašom informuoti suinteresuotas pusės, kad gautumėt informaciją, kada vyksta komitetų posėdžiai. Ar girdėjot? Užrašėt. Tai tada tarybos sekretorius informuos jūs apie komitetų svarstymo laiką ir datą. Dėkoju, kolegos, toliau 42-asis dėl jaunimo politikos efektyvaus įgyvendinimo strategijos Vilniaus mieste parengimo. Bendra tvarka, jaunimo reikalų koordinatorius ponas Laniauskas. Prašom. Labas vakaras. Taigi pagrindinis šio tarybos sprendimo tikslas yra skirti kofinansavimo projektui jaunimo politikos efektyvaus įgyvendinimo strategijos Vilniaus mieste parengimas. Dabar aš trumpai pristatysiu šitą projektą. Taigi, pirmiausia, kodėl, mano manimo, šitas projektas yra reikalingas ir aktualus Vilniaus miesto jaunimo politikoje. Taigi, Vilniuje gyvena ir studijuoja 20% viso Lietuvos jaunimo amžiuje nuo 14 iki 29 metų. Tai sudaro apie 150 tūkstančių jaunų žmonių. Vilniuje nuo 2002 metų nebuvo atnaujinti strateginiai dokumentai susiję su jaunimo politika. 2002 metais yra priimta koncepcija, kurią mes dabar ir remiamės. Vilniuje nuo 2005 metų nebuvo įgyvendinta nei vienos analizės bei nei vieno tyrimo apie jaunimą, arba apie jaunimą, arba apie jaunimo organizacijas. Ir Vilnius nėra paruoštas atvirų jaunimo centrų steigimui. Lietuvoje jau yra įsteigta 12 jaunimo atvirų centrų. Yra Kaune vienas, yra Klaipėdoje vienas, Vilniuje kol kas jo nėra. Taigi, mano manimu, reikėtų ruoštis steigti Vilniuje jaunimo atvirą centrą. Taigi, projekto tikslas yra pagrindinis sukurti jaunimo politikos strategiją Vilniaus mieste ir atlikti atvirų jaunimo centrų galimybių studiją. Jaunimo politikos sritis nurodytos, jos yra 10 ir jos yra reglamentuotos pagal jaunimo politikos pagrindų įstatymą.
Projektų uždaviniai, tai vėlgi atsižvelgiant į tikslą, tai pirmas uždavinys yra suformuluoti Vilniaus miesto jaunimo politikos strategiją, be atlikti visus reikiamus tam tyrimus ir analizės. Ir antras uždavinys yra įvertinti atvirų jaunimo centrų steigimo ir plėtros galimybės Vilniaus mieste. Taigi, mes turėsim du produktus, tai yra vienas produktas yra paruošta strategija ir antras produktas yra galimybių studija. Kalbant apie pačias veiklas, taigi Vilniaus miesto jaunimo politikos analizė susidarys iš Vilniaus miesto specifikos įvertinimo jaunimo politikos srityje, nes pavyzdžiui, Vilniuje mokosi pusė visų aukštųjų mokyklų studentų. Ir antras dalykas, tai yra jaunimų ir su jaunimu dirbančių organizacijų tinklo veiklos analizė. Vėlgi, Vilniuje veikia apie 170 jaunimo organizacijų ir organizacijų dirbančių su jaunimu. Toliau yra savivaldybės veiklos analizė jaunimo politikos srityse, gerosios praktikos apžvalga, alternatyvų ir pasiūlymų formulavimas. Čia kas liečia būtent jaunimo politikos strategijos. Sekanti veikla susijusi su atvirų jaunimo centrų galimybių studija. Taigi, šios studijos metu bus atliktos tokios veiklos, tai yra socialinių erdvių analizė, tam, kad išsiaiškinti, kokiam rajone tas atviras jaunimo centras turėtų atsirasti. Tai yra jaunimo ir tėvų nuomonių tyrimai, tam, kad suprasti, koks turėtų būti turinys tų jaunimo centrų. Esamos infrastruktūros analizė, tam, kad suvokti, ką mes dabar turim ir kokius išteklius mes galim skirti būtent šiems atviriems centrams. Esamos situacijos analizė savivaldybės ūkdymo įstaigų atviro darbo su jaunimo srityje, tam, kad suprasti, ar su šiuo principu savivaldybė jau yra dirbama, jeigu dirbama, tai pasiremti geraisiais pavyzdžiais. Toliau, taigi, vėl kitų šalių gerosios praktikos apžvalga, alternatyvų ir pasiūlymų formulavimas. Pagrindinė nauda tokio projekto Vilniaus miesto jaunimo politikoje, tai vėlgi primenu, kad 2002 metų mes neturim jokios strategijos, paskutinis koncepcija buvo priimta antraisiais metais, nuo penktų metų mes neturim nei vienos analizės arba tyrimo susijusi su jaunimo problematika Vilniaus mieste. Antras dalykas, kad bus atlikti tyrimai, kuriuos galės naudoti ir kiti savivaldybės padaliniai, vykdant programa susijusi su jaunimo politika. Bus paruoštos prielaidos atviro jaunimo centro ir centrų steigimui, bus užtikrintas atviro jaunimo centro veiklos efektyvumas. Ir atsižvelgiant į visus projektų rezultatus, bus suformuluoti pasiūlymai į Vilniaus miesto strateginį planą. Ačiū labai, lauksiu klausimų. Klausimai, ponas Rudžionis. Ačiū, merė. Jūsų anksčiau pasakyta pastaba gerbiamam Dastikui, kad mikrofoną arba pagarsintų arba arčiau tiktų ir dabar, dabartiniam prelegentui. Jeigu jisai pristatydamas nepastebėjo, tai praktiškai auditorija vieni negirdėjo, kiti nesiklausė. Bet čia tarp kitko. O mano klausimas toks būtų pranešėjai. Jūs išvardinot visą eilę taktinių priemonių, tai yra priemonių seka, kaip jūs ką darysite, bet galutinio tikslo, trim ar penkiais žodžiais ar dviem sakiniais neįvardinta. Dėl kad pavadinimas skamba kaip jaunimo politikos efektyvaus įgyvendinimo strategija, tai yra galutinis tikslas, o jūs vardinat priemonės. Ar gali trumpai pasakyti, tegul dviem, trim sakiniais, kokiagi ta strategija, koks yra galutinis tikslas? Priemonės jūs vardinat, vienas, kitos, trečias, sunku sakyti, kiek jūs bus efektyvios. Būtų gerai, pasakykit, prašom, ačiū. Pagrindinis šio projekto tikslas – nustatyti Vilniaus miesto jaunimo politiką ir jos veikimo būdus, veikimo principus. Vilniaus miesto jaunimo politikos. Tai duos pilnavertį jaunimo integraciją į socialinę, ekonominę ir politinę visuomenę. Ponas Rudžionis, gal norit pakartoti atsakymą? Nu, manau, kad čia, taip sakant, ne universitetas, bet matyt, ne pirmas atvejis, kai daugelis strategija ir taktika truputį supainėja. Tai linkiu sėkmės, svarbu, kad yra iniciatyva, svarbu, kad norite. Čia tik kolegos pateikimas, mes bet kuriuo atveju komitetuose dar galėsim pasitiksinti savo savokas tarptautinės teisės ir sociologijos ir kitose sferose. Taip, klausimas ponas Kaminski.
Ne, tai manau, kad nieko baisaus, žmogus pirmą kartą pristatinėjo klausimą, kalbėjo į vieną mikrofoną, ne į du, nu tokia naujovė gal neįprasta kažkam, bet vis dėlto aš manau, kad jaunimas susitvarkys, paruošta klausimą iki galo, jis per komitetus, dar be to turime jaunimo grupę pas mumis, savivaldybė, su ją kooperuosis, išdirbs bendrą strategiją ir pateiks sekančiam posėdžiui. Na. Dėkui už palinkėjimą, bet dabar grįžim prie klausimą. Rūta Vanagaitė, klausimas. Aš norėjau paklausti, ar yra biudžetas šito ir ar bus pateiktas komitetams šito projekto? Tie 302 tūkstančiai. Bendra projekto suma yra 302 tūkstančiai, skiriama iš Europos Sąjungos fondo agentūros 257 ir kofinansavimas reikalingai. Tai dar neskirta iš taip, ta prasme, bendras projekto biudžetas yra pas jūs, ar ne? Taip yra projektų numatyta. Tai galėsit komitetam patikti? Taip, žinoma. Gerai, kolegos, paskutinis klausimas, ponas Trusevič. Kiek suprantu, tai vienas iš tikslų yra būtent įsteigti atvirus jaunimo centrus Vilniaus mieste. Ir kiek supratau iš jūsų pasisakymo, tai ir Klaipėdoje ir Kaune tokie centrai veikia. Vilniuje dar ne. Sakykit, prašom, ar ministerijos apskritai žinybos yra numačiusios kokį nors finansavimą 12 metais tiems centrams? Apskritai jų veikimui. Taip, 12 metais jaunimo reikalų departamentas ir socialinės apsaugos ir darbo ministerija yra numačiusi finansavimą jaunimo atviriems centrams, centrų infrastruktūros kūrimui. Dėkoju, kolegos, už pristatymą. Dėkoju ponui Laniauskui ir už pirmą bandymą. Gal pasiseks? Taigi, kolegos, ar galim pritarti pateikimui į bendrų sutarimų? Dėkoju. Kurie komitetai svarstytų? Jaunimas, interesų konfliktas. Sėdėkit ramiai, mes spręsim jūsų likimą. Taip. Ekonomika. Tautinių bendrijų. Aplinka. Sveikata. Socialiniai, aplinka, kultūra, be abejo, kaip be kultūros. Tai gerai, praktiškai svarsto visi komitetai, supratau. Dėkoju. O norėjau tik paklausti, Kaune tie jaunimo centrai, kaip vadinasi, Bušido klubas ar kuris? Gerai, galėsit paaiškinti. Pirmiausia, išsiaiškinsim, kas yra jaunimas. Ir prašom nediskriminuoti pagal amžių. Pagal tonusą, energiją, aktyvumą, kalbos greitį, o ne pagal matematinius rodiklius. Tai yra... Gerai, kolegos, grįžkime prie tarybos darbotvarkės. 11 sprendimo projektas dėl biudžetinės įstaigos Vilniaus sveiko miesto biuro reorganizavimo. Yra pritarę ir svarstę socialinių reikalų, tautinių bendrijų, savivaldos plėtojimo, aplinkos sveikatos, ekonomikos ir finansų komitetai. Pastabų nėra gauta, užsirašysiu kalbėti kaip ir nėra, tai galim pritarti bendru sutarimu? Atsiprašau, patirtinė yra pastaba viena. Prašau. Čia reikėtų pataisyti pagal vyriausybės atstovo pastebėjimus 17.4 punktą. Tas yra sprendimai ištaisytas. Tai galutinė redakcija. Ir keitimo tvarką numatyti. Tiesiog vienu sakiniu. Į vyriausybės atstovo pastabas yra atsižvelgta. Tai bendru sutarimu galim pritarti. Ačiū, sprendimas priimtas. Toliau 43. Dėl viešosios įstaigos sveikas miestas steigimo. Svarstymo procedūra. Pritarė kultūros švietimo sporto tautinių bendrijų savivaldos plėtojimo aplinkos sveikatos ekonomikos ir finansų komitetai. Išklausė ir susipažino su sprendimo projektu socialinių reikalų komitetas. Ar buvo pastabų pasiūlymų, ar juos atsižvelgta, prašau pristatyti? Ponia Ulevičiūtė. Sveikatos komitete buvo išsakyta pastaba dėl punkto 15.1, tai tą punktą bus atsižvelgta. Daugiau tai ir nebuvo pasiūlymų jokių. Dėkoju. Dėkui, ponia Ulevičiūtė. Užsirašysiu kalbėti yra ponas Tamašauskas. Po to, replika dėl balsavimo. A, gerai.
Gerbiami kolegos, iš tikrųjų man truputį keistai atrodo šitas pavadinimas ir pasižiūrėjusi į jo turinį. Sveikas miestas ir turi labai daug įvairių komponentų, tiek aplinkos požiūrių, tiek taršos, tiek triukšmo. Čia viskas sietusi su sveiku miestu. O čia tik tai kalbama apie sportą. Reiškia, tai sutapatinam sveiką miestą vien tik su sportu. Tai iš tikrųjų tai yra labai nekorektiška ir neteisinga. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas. 11 metais balandžio mėnesį buvo parengta Vilniaus miesto sporto mokymo įstaigų pertvarkos studija, galimybių studija, kurioje bendram pertvarkos plane yra numatyta taip pat ir sportas visiems problemos sprendimas. Ten yra kaip